Ребята, привет! Я Мана мама. Я Мантон. Я Панда. Зинота, ребята, сами нас доносим. Зинотека. Пойду, я тебе. Gyvenimą dar niekad nebuvo. Pazūdėkim mane, mam, kaip zyvokai astausai. Ko niekas netikėjo, pavyko papiestai. O, o, o. Pipi! Pipi! Pasiekti jak? Papišyti niekada, pastavyti, ką jau kuo. Iki tai sako, iki vien, iki tai viens, du.